Labas vakaras, gerbėmėji, antradienio vakaras ir čia vanagai ir vadinasi bus smagu. Šimonytės reitingai, gerbėmėji, šoko į viršų. Visi girdėjote, ne? Staptelėjo, nepasiekė Skvernelio reitingų ir dribo žemyn. Gabrieliaus Landsbergis šią savaitę įkalė paskutinį vinį į savo dinastijos grabą. Daugiau panašu, kad nebeprisikels. Ir pagaliau mūsų šlovingoji valdančioji dauguma su krašto apsaugos ministru prieš akiją. Žinot, čia anonsuojant tai, ką tu pasakysi. Žinot, kodėl, kai jie rėkė slavą Ukrainį, jie laiko, taip pat prispaudė kelnes prie savęs. Tikriausiai tam, kad neišlystų Georgijos juostelė, kuri ten tikrai yra pagal tos faktus, kuriuos papasakos šiandien Valdas. Nu ir žinoma, pasigardžiavimui, toksai kalambūras, Kanados Triudo pratrydo, jį demaskavo. Apie visą tai mes šiandien kalbėsimės ir šiandien mes atsakysime į visus jūsų bjaurius klausimus. Kokius tik tai jums ten ant seilės užeis, viską atsakysime. Taigi ruoškitės, skrebenkite. Viską, kas susikaupė bjauraus, galėsit pasakyti šios laidos, kai mes jau pasakysim tos dalykus, kurie yra svarbu žinoti kiekvienam lietuviui. Pradėkim. Tai, nu, gerų naujienų. Tai pirmiausia, aišku, pirmieji Vilmorus karo reitingai paskelbti. Ir na, tai Lietuvos prezidentą įgriovė konservatoriai su juos aptarnaujančią žiniasklaidą ir nenugriovė. Jis vis tiek yra pirmose pozicijose. Antrieji, kaip visuomet, yra socialdemokratai su savo lyderė Vilija Blinkevičiūtė. Tačiau panašu, kol kas dar pirmieji yra partijų reitinge, tačiau panašu, kad jų pasirinkta taktika vidurio kelio, kai, žodžiu, nekelti konfliktų, patiliukais, žodžiu, gyventi. Taip. Ir su visais taikiai. Pardavinėti balsus konservatoriams, leftistiniams dalykams. Tai vis dėlto yra, ko gero, iki rinkimų neužteks jiems tų atsargų ir to avanso, kurį suteikė jiems rinkėjai, nes vasarį už juos būtų balsavę 15-6, o dabar jau yra 14-3 apklaustųjų, nors dar pirmoji vietoje. Jau daugiau nei per paklaidą yra praradę. Antrieji nieko nuostabaus, aišku, yra Skvernelio vardan Lietuvos, kur stabiliai kyla, čia irgi mes tą prognozavom visą laiką prognozavom. Neįtikėtinai suneštinis balis, bet taip, kol kas yra, nu, ir vis, kadangi nėra kito pasirinkimo. Taip. Naujo. Na ir šiek tiek pakilo taip, konservatorių reitingai Tėvynės sąjungos, krikščionių demokratų žodžiu, ir jie gali džiaugtis, kadangi vasarį buvo 8-9% būtų balsavę apklaustųjų, dabar jau yra 11-8%. Tai yra toks, na, ženklus. Jie priėjo prie to savo ribos, tai, 11%. Taip, ir aišku, labiausiai pakilo, tai yra Anušausko reitingai, nors jisai nelaimėjęs nei vieno mūšio ir matyti ir nelaimės, tačiau, na, irgi, kadangi Ukrainos tema. Na, šiai yra toks, yra dėsningumas, yra, kad visuose kraštuose ir visais laikais, prasidėjus karui arba stichinėm nelaimėm, žmonės visuomet glaudžiasi prie vyriausybių, prie valdžios institucijų, taip toliau, tai žodžiu. Tai karas iš tikrųjų nepakeitė reitingų viršūnių visiškai, tačiau šiek tiek kilstelėjo dugną, į kurį buvo rinkėjai nuleidę valdančiuosius. Šitiek. Ir čia vat, yra taip pat taip šyptelėjau, kadangi tie tekstai ir komentarai reitingų rengėjų, jie aišku pataikauja valdantiesiems ir čia labai taip džiugiai praneša, kad, kaip tu minėjai, kad šovė viršų premjerės Šimonytės reitingas. Tai kaip jisai šovė, taip sakant, tai, aišku, yra pakilo palankiai nuo 24 iki 35 ir 5, tačiau vėl to nepalankiai vertina Šimonytė, 47 ir 9, vis tiek beveik pusė. Vis tiek yra, aišku, dar prastesni popieriai vidaus reikalų ministrės Agnės Bilotaitės, kurie palankiai vertina 28 ir 9, o nepalankiai net 41%
Labiausiai nukraujavo be abejo Kauno meras Visvaldas Patiešaitis, tai kadangi jo užsiėmė kaip reikiant ir valdantieji ir juos aptarnaujantį žiniasklaidą, kurie taip na, tikisi Kauną vėl susigražinti į konservatorių rankas, tačiau aišku jam didžiausią smūgį į nugarą sutrenkė jo buvęs bendražygis Vilius Šiliauskas, Kauno miesto administracijos direktorius, kuris buvo net prikaupęs 140 objektų įsigijęs. Tai tebėra prikaupęs. Taip, aš galvoju, kaip jis juos galėjo visus atsiminti. 140. Užsirašinėjo tikriausiai. Taip, bet net vis tiek susipainėčiau. 140. Bet jisai ten, pavyzdžiui, krūvas klipų, man šiandien vienas žmogus sako, mūsų kaime pasirodo, jisai irgi turi krūvas klipų, jisai supirkinėjo aplinkiai. Ne, ne, tai taip yra, taip, žodžiu, tai va, tai čia, aišku, tapo Patiešaičiui akmuo po kaklu, tačiau šią progą vis tiek aš norėčiau paklausti, o kaip reikalai Vilniaus mieste su korupcija ir koks čia Angelas Sargas saugo Vilniaus merą Šimašių, kuris iš kiekvienos korupcijos balos pakyla sausas? Čia labai įdomus, taip sakant, klausimas būtų mūsų specialiosiams tarnyboms visoms ir prokurorams be abejo. Va, nu ir žodžiu, vis dėlto tu jau pasakėj, kad kas šitą dinastiją gali išgelbėti, nes anūkas yra pats nekenčiamiausias, nemėgstamiausias Lietuvos politikas. Jis jau net atėmė, Armonaitė jį pralenkė. Jau atėmė net šitą titulą iš vargšės Armonaitės, kurį jau prieš paskutinę. Ir anūkas nors ir šitiek kilstelėjo 17.5, tačiau vis dėlto jį nepalankiai vertina 65-7%. Tai aš tokia tik tai, manyčiau, kad išgelbėtų tik vienas poelgis. Atsistatydinimas, kaip jis sakė. Ne. Nu, koks tai? Koks? Pavliko Morozovo. Bet tai ką? Senelį reikėtų. Senelį priduoti, ne? Arba vėzdu, taip sakant. Gal tada čia, aišku, juokauja, bet gal tik tas jam padėtų, tai šiaip jau, aišku, nieks jam negalėtų padėti. Jis ir pats savus nesistengia. Va, šitoje vietoje, jeigu pratęs tą temą, anūko. Tai viską jie daro, kad jam būtų blogai. Ir jisai pats. Pavyzdžiui, tas vaikščiojantis video, tikriausiai visi matėt. Ar matėt, nematėt, bet. Kur jo tiesiog paklausė, jūs taip smarkiai remiat Ukrainą, ar jūs remiat pabėgėlius? Jisai yra vienas turtingiausias, ar dabar turtingiausias Seimo narys. Seimo narys, taip. Taip, turtingiausias Seimo narys, tai turtingiausias vyriausybės narys. Jo klausia, ar tu asmeniškai atsigiai piniginutę, ištraukė nors biškelp kažkokį tai pinigėlį, nes visur agituojama, vyriausybė agituoja, ten yra vis... Jisai sako, pasimeta to klausimą, sako, visais įmanomais man prieinamais čia būdais remiu. Jo. Akivaizdžiai išsiduoda, kad nu, tikrai neatsiegė piniginės. Priešingai, kas dabar yra daro? Jo pavyzdžiui, paklausot, o Mortos mokykla? Valstybinės mokyklos dabar yra atidarytos pabėgėlių vaikam. Taip. Taip. O Mortos mokykla, kuri irgi gauna valstybės finansavimą. Ar jūs girdėjot, kad būtų girtusi, kad priimtų į jų prabangius darželius, į jų mokyklas priimtų? Ten nauja trasa, gatvė nutiesta. Taip, ten viskas yra padaryta, prie naujos mokyklos, už mūsų pinigus, nutiestos gatvės, viskas. Ar ten yra padarytos pastumtos, sustumti suolai ir padarytos klasės pabėgėlių vaikams? Toks retorinis klausimas. Aš manau, kad nėra, nes būtų tikrai pasigyrę. Taip, be abejo. Ir vis dėlto reitingai, taip, baigiant apie tai, kuriomis institucijomis Lietuvos žmonės pasitikė. Tai vėlgi tragiška situacija yra su mūsų svarbiausiam valdžios institucijom. Žodžiu, tik tai Seimas vėl susikeitė vietomis su partijomis ir dabar partijomis yra labiausiai nepasitikė žmonės. Yra net 54%, o Seimu 51% ir ten su kableriais, o partijams pasitikė tik tai apklausųjų 6-9% partijams. O jie mėgina išnaikinti balsavimą už asmenybės ir politikų už komitetus, ir komitetus, taip sakant, va, tai yra toliau Seimo 13 ir 1 irgi apgailėtina, vyriausybė
vėlgi nepasitikė 38,9, pasitikė 23 šiek pakėliau. Na ir vėlgi sėkmingai sminga mūsų mylimą profesiją, žurnalistiką ir žiniasklaidą, kur, žodžiu, ir toliau mažėja, buvo 27,8, tai pasitikė 27,9, bet Nepasitikėjimas vėl didėja, buvo 37 vasario mėnesį, dabar yra nepasitikė 35,2, minus 7,3. Taigi, karas, juk šiaip visuomet konservatoriai, Tėvynės sąjunga visuomet atgyja, kai yra priešas, jie įgauna antrą kvepavimą, kovoti, nugalėti, visuomet šį kartą nieko... To stebuklo nevyksta kol kas. Nieko nevyksta ir kadangi čia toks laikinas truputį dugno sujudinimas, dumblo, čia dumblo yra sujudėjimas, sujudėjimas buvo, ir kadangi Šimonytės vyriausybė nieko nepadarėsi dėl antiinfliacinios skydo, todėl, manau, po 2-3 mėnesių šitie reitingai, kai žmonės pajus kainų ir infliacijos šitus smūgius, jie vėl pradės mažėti, nors aš to, aišku, nelinkiu. Aš tai jiems linkiu, todėl, kad jie, iš tikrųjų, jie valdžioje yra neteisingai ir beveik neteisėtai dėl tų manipuliacijų, kuriomis jie per melą atėjo. Mesgi prisimenu, jie atvirai melavo, kad jie, va, Veryga yra blogas. Veryga, sakė, yra dugnas. Jisai verčia žmonės, ten visai papribojas yra kvaili apribojimai. Ką jie padarė? Jie iš viso apribojo pilietinės teisės iki šitos akimirkos. Jie eina tom pėdom tų visų, kurie tarpukarį lygiai taip pat nepaprastoji padėtis išsilaikė visą tą laikotarpį. Ir tas mes jau kalbėjom, dažnai kalbam apie tą dalyką, ir kad šita nepaprastoji padėtis yra ypatingai reikalinga akilos priežiūros. Ir dėl to aš manau, kad žmonės reaguodami į tą situaciją, būtent žiniasklaida labiausiai tvoja nepasitikėjimu, todėl kad žiniasklaida jinai privalo sekti. Pavyzdžiui, aš čia turiu irgi sutartėlę atsinešiu vieną, aš po to jums papasakos, kas vyksta su tais biudžetais skirtais migrantams. Ir čia nėra tiems karo pabėgėliams, čia yra nelegaliems migrantams. Kiek pinigų yra išleidžiama ir kaip tai yra taškoma? Tai yra, tie pinigai yra paskirti, juos dabar įsisavina. Lieka ketur, taip sakant, yra, nors reikėtų ukrainiečiams jau skirti ir Lietuvos žmonėms, kurie priima ukrainiečius. O čia, kadangi yra jau yra atmatuota ir tie pinigai nelegaliems atbėgėliams ar bastūnams skirta visą, tai čia yra skirtuma. Tai... Dar kalbant apie tos reitingus, tai keletą tokių momentų, aš manyčiau, kad reikia paminėti, nepereinant iki kitas temas. Tu paminėjai, kad jų reitingai toliau Gabriuko ir visos kompanijos kris, nes, tu žiūrėk, ne tik tai, kad ant infliacinių dalykų neatsiranda, ir tu pat aiškiai pasakėjai, kodėl, todėl, kad sąskaitos vos sueina ir jie neturi iš tikrųjų iš ko. Jie labai vienareikšmiškai, va dabar, atrodo, karas Ukrainoje, ne, pabėgėliams visi rūpinasi, net Šimonytė ten fotkinasi su pabėgėliais savanoriauja, ne, bet greta jie atidaro kontrabandos kelius narkotikams. Vat paėmė tą straipsnelį būdžiamo kodekso ir, nu tai, o ko turit valdžią, klausykit, laisvečiai, tik tai taip kukliai, narkotinės medžiagas išbraukė. Nu tai ginklus, tai viską reikia, ten yra daug tų pozicijų. Taigi hebrai gerai, hebrai, kurie apmoka šitą narkotikų dileriams ir narkotikų mafijai, kuriems akivaizdžiai yra atidirbinėjama šitos įstatymus priimant ir stumant, tai būtų labai dar geriau. Toliau, jie dabar, kadangi jie kūrė tokį triukšmą dėl Ukrainos, jie nieko ten nepadeda. Jie tik tai radikaliais, idiotiškais pasiūlymais... Atitraukia dėmesį nuo visų mūsų problemų vidaus. Jo, bet greta, ir daro savo darbus. Visuotinis nekilnojamo turto mokestis. Jisai yra, jisai neiškritęs. Toliau, šitosgi yra labai svarbus dalykas. Greta visko, greta visų suvaržymų. Dabar dar Bilotaitė parengė labai pagriežtinimus vairuotojams. Jeigu pamatys,
kad ant vairo ne dvi rankos padėtos, o pasikasė tausi, baudikė. Prigalvojo dar visokių. Čia yra tas idiotizmas neįtikėtinas, kuris yra toj suraukto veidelio galveliai, tai yra, nu, bilotaitė, tai čia mes jie mėgėsim. Ne, ir visur labai gramdo net centus, kur tik tai gali nuo dugno visų prisivilsą ir labai greit, dabar baudos atina žaibiškai, kadangi jie nesurenka biudžeto. Taip, ir nekilnojamo turto ir mokestis visuotinis automobilių, nes čia reikia prigramdyti, nes viskas yra paskirta, jau yra mega projektai yra sudėlioti, po to visų pagrindų dabar mes prisistatysim visokių mega brangių ten kažkokių tai malūnų vėjo, vietoj to, kad statyti pigius ir efektyvius ant kranto, bet va šitie dalykai, šitie važiuoja, o mes sakėm, kur Karbauskis išlindo ir jisai pasakė labai teisingą dalyką. Dabar eina labai, irgi tikriausiai gausiu tą nuorodą Facebook'e, nes jisai yra, na, ta prasme, pamokėtas tas pranešimas. Bet teisingas pranešimas yra apie grūdinių kultūrų. Nes niekas, ar jie rūpinasi, kad būtų maisto, ten visi tie dalykai, maisto, kad nepritrūktų tiesiog, kad maisto gamyba būtų čia. Nes ukrainiečiai nepagamins jų... Rusai taip pat. Iš rusų tikriausiai nepirks. Nes jiems niekas netrukdo, bet iš rusų tikriausiai nepirks, nes jie dabar užtvindydavo grūdais. O tikėtina, kad... Ukraina viena yra Ukraina didžiausio... Ukraina buvo maitintoje, bet dabar tuose juodžemiuose tankai važinėja. Tai va, tai ir jisai sako, kad mums reikia pasirūpinti žemės ūkį. Vietoj to, jiegi tą žemės ūkį, dabar jie kaip tokia neapykanta naikina, visus įmanomus dalykus. Tai vat to beprotybės, vat, ir tas labai išduoda, kad nu, jiems ta Ukraina yra, jie tiesiog spurda iš džiaugsmo, kad tas karas vyksta. Ir tai yra taip amoralu, nes žmonės patiria, tie atvykę žmonės, jie pasakojo krūpius dalykus apie tai, ką aš gyvenu. O čia yra tiesiog iš to darmo šventė. Tokia, nu, dabar pakilsim. Bet pasirodo, kad Landsbergiukai neturi šansų. Čia Landsbergis yra, ar nėra, tai čia jokio skirtumo, nieks to nepajus. Ar jis yra, ar nėra. Bet, tarkime, aš vis galvoju, kasgi pakeis Ingridą Šimonytę. Nes po jos kokia bus Lietuva ir kokia katastrofa ir koks čia išminčius, nes, pavyzdžiui, taip, na, panašiai buvo toks ekonominis kolapsas buvo ištikęs Italijoje, pavyzdžiui, per pandemiją, kadangi jie pirmą smūgį patyrė ir ta konti vyriausybė atsistatino, išbėgiojo ir visos partijos irgi net neturėjo rimto kandidato į premjerus, tai tada, žodžiu, tiesiog buvo įprašytas ir ta vadinama technokratų vyriausybė sudaryta, tas Super Mario Draghi, taip sakant, kuris yra, na, iš tikrųjų, Europos centrinio banko prezidentas buvęs taip toliau, tai jisai viską sudėliojo ir stabilizavo visą situaciją, nes buvo irgi, patiškai, Italija buvo ties bankroto riba. Bet mes tokių žmonių neturim. Tai aš galvoju, iš kur mes va, tokį Super Mario, kaip jį vadino, iš kur mes tokį Super Mario gausim po šitos va, nelaimės. Pačios geriausios, kaip sakė Grybauskaitė, vyriausybės. Jo, taip va. Kas po to šitą visą košę jų privirtą išsrėpso? Tai va čia dabar yra dar visą laiką skaičiuoja ir jiems yra likę dar daugiau negu... Taip. Daugiau negu 2,5 metų būti valdžioje. Nes jinai jau į patį savę vargšę nepanašiai yra mūsų premjerė, suprantu jos situaciją. Tačiau, iš kur mes gausim tą Super Mario, kuris ištems Lietuvą iš to viso kolapso. Ir tas momentas, tas laiko terminas, jisai yra baisingas. Taip. Jie dabar ten išsidėlioja, jie dabar vaikšto su tom dienotvarkiam savo, jie apsimeta, kad nieko nevyksta. Bet iš tikrųjų, rudeniop, mes galim turėti ir mes einam į rimtą krizę. Taip. Europa eina į rimtą energetinę krizę. Nes, taip, na, kontrasankcijos, tai yra... Mes apie jas šnekėsim šitos dalykus. Tai čia yra... Tai gal tada truputį ir Ukrainą kabinom šitie dabar. Ja, bet ypatingų kampu, ne?
Bet čia viskas suėsi iki Lietuvos, nes šiaip iš tikrųjų visas pasaulis be praėjusią savaitę vis tiek buvo centras, be Ukrainos karo tai buvo Europa, kai, žodžiu, ten trys tie sustikimai aukščiausio lygio, tai NATO viršūnių, Europos vadovų tarybos ir be abejo G7, kai Šolcas susikvietė G7 visus, žodžiu, Amerikos, Kanados, Japonijos, Didžiosios Britanijos, Prancūzijos ir Italijos vadovus, žodžiu, ir pagrindinė tema, aišku, buvo Ukraina, karas, ir visur žvaigždė buvo be abejo Joe Bidenas visos, ir jisai galbūt per savo visą kadenciją pasakė pačią geriausią kalbą Varšuvoje, kaip Vladimirą Putiną pavadino tiesiai šviesiai, būčia, žodžiu, skerdiku arba mėsininku ir dar pridūrė, kad dėl Dievo toks žmogus negalėtų būti valdžioje, nors paskui ten valstybės departamentas taisė savo prezidentą. Na, jie taip tiesiog po politinę liniją, kad čia buvo retorika, nenorim pakeisti režimo. Ir po to Putinas atsakė jam raketos smūgių į Lvovą, kai jis ten viešėjo pasienio miestelį prie Lenkijos, prie Ukrainos. Ir pasakė vieną esminę frazę, kurią irgi Lietuva visi prašoko, kad mūsų laukia ilga kova. Ilga kova. Tai ne tik tai apie karą Ukrainoje, bet ir apie tą šaltą į karą vakarų ir Europos su Rusija ir ypač ekonominį karą. Ir nieks nežino, kiek tos sankcijos, kaip tu minėjai, vat, kiek jos paveiks ir Rusija. Ir jeigu paveiks, taip sakant, kada, nes, pavyzdžiui, dabar Rusija šiuo metu yra pati labiausiai sankcionuota pasaulio valstybė, net labiau už Šiaurės Koreją ir Iraką, Iraną, atsiprašau, Iraną daug labiau, bet tačiau vis tiek nei Šiaurės Korejos, nei Irano neparklubdės akcijas, nors nuskurdino labai jas, tai taip ir Rusijos, manau, kad gali nenuskurdinti, ir čia jo labiau, kad tam griežt energetinių išteklių embargui priešinasi ir Vokietija, ir Italija. Mat, nes mes visi taip šnekam, kad labiausiai tokie sąjungininkai yra Prancūzija, Rusijos ir Vokietija. Tačiau visi pamiršta trečią ekonomiką, tai Italija, kuri irgi yra įklimpusi iki ausų ten. Į ten įklapino, aišku, Berlusconis. Pirmiausia, kai jis buvo Putino draugas ir ten, visuomet ten demonstravo savo antikomunizmą ir dešinumą, tačiau buvo geriausias Putino draugas ir sąjungininkas. Ir, pavyzdžiui, Mario Draghi paskaičiavo, kad vien diversifikuoti Italijos dujų sektorių reikia mažiausiai 3 metų. Nes ten dabar užima apie 40% rusiškos dujos. Tiek pat laiko reikės ir Vokietijai. Tiek pat man šiai laiko, nes kai 90 metais griuvo Berlyno siena ir Europa patikėjo tą iliuziją, kad jau prasidės liberali demokratija ir Rusija taip pat taps demokratinio pasaulio dalimi, Europa nusiginklavo ir atsivėjo Rusijai ir tada, o Rusija ką padarė? Tie KGB tik tai pakeitė pavadinimą ir visus savo geriausius kadrus pasiuntė į Europą, į ekonomiką, į finansų sektorius, ir per tą 30 metų yra praizgyta visiškai, važodžiu, ir korumpuoti vakarai visiškai yra. Žiūriu, tai kas dabar yra pranešta, kas apie tą finansų ministrą, Vokietijos, ten baisi citata. Ir čia, jeigu kas nematėt, daugiausia, tikriausiai nematėt, ten tiesiog Ukrainos pasiuntinys Vokietijoje pacitavo Vokietijos finansų ministrą, puolant jau Rusijai, kuris pasakė, sako, Ukrainai liko 2 valandos stabdyti Swiftą arba kaip nors sankcionuoti nėra prasmės. Ir tas žmogus rašo, kad aš verkiau, aš išėjau šio verkdamas, nes jau jie buvo nurašę Ukrainą ir jau jie žinojo, kad po 72 valandų Kreščiatikų eis paradas rusų. Jau žinojo ir kaip aš jau buvo paėmę pinigus. Čia baisus dalykas. Tai tas korumpuotumas ir užvaldymas, žodžiu, ir būtent karas Ukrainoje ir privertė Europą vėl pažvelgti į tiesą į akis ir pamatyti,
kokia yra situacija ir kaip Rusija maustė vakarus ir Europą. Bet tai yra natūralu, kaip sakant, yra, kad na, nei Vokietijoje, nei Prancūzijoje, nei Italijoje nieks ant kiekvieno kampo ir kasdien nešaukė, kad Rusai puola, kaip Lietuvoje. Tai man įdomu, kas maustė Lietuvos žmonės Lietuvoje. Tai va, čia tai, tai, yra tai, blogiausias tai, dalykas, kad mes esam, ant, jeigu tai, žiūrėt pagal užzombinimą propagandiniam priemonėm, mums būtinai reikės apie tai kažkada tai padaryti atskirą tai. Laidą, apie propagandos poveikį. Tai jeigu mes matom užzombintus žmonės Rusijoje, ten jau totaliai užzombintus, tai. Ne, tai Lietuvoje jie irgi buvo zombinami dvigubai ir oponuojantis, ir pritariantis. Buvo meluojama visiems skirtingą žinutę siunčiant. Čia buvo tai, kas yra dabar su Lietuva padaryta ir su ta žiniasklaida, kurios faktiškai nebeliko tos mainstreaminės, kuri visiškai nagus nusilaužė. Tai va čia yra taip, baisus dalykas padaryta su Lietuva. Tai tarkime, mes sakau, ir ar turi, pavyzdžiui, Lietuvos politikai teisę, ypač konservatoriai dabar valdantieji, kritikuoti Vokietija, kitus, kurie yra priklausomi taip. Nuo Rusijos energetikos išteklių, neva perka dujas ir taip finansuoja rusų karą Ukrainoje. Čia Gabrys važiuoja į Europą ir sako, jūs vokiečiai tai finansuojat karą. Ir, vokiečiai kablelis lietuviai, visą va, laiką. Va, ir čia yra, tikrai čia yra, dabar informacija yra jau žiniasklaidoje, kuria pritrenkianti. Tai jeigu iki pernai Liepos mėnesio Lietuvos vyriausybės Šimonytės kanceliarija dar turėjo veikiančią sutartį su Interrao Lietuva, kurios, taip sakant, yra Interrao valdybos pirmininkas yra ne bet kas, o yra Igoris Sečinas. Yra na, Putino bendražygis nuo Peterburgo laikų, jo faktiškai asmeninis sargybinis, už tai gavęs tą Rosneftį, kur yra, na, jisai yra... Jisai sankcionuotas nuo 9 metų, nuo 14 metų. Nuo 14, iš karto po Krymo, nes kadangi yra, na, jisai... Dešinioji ranka. Ir kuris yra vyriausiai to viso silovykų vadinamų Patruševo, Viktoro Ivanovo, Timčenkos, Jakūnino mūsų pažįstamo, žodžiu... Juknevičianės pažįstamo, Juknevičianės brolio pažįstamo. Taip, žodžiu, yra vyriausiai galva ir visas... Ir čia visai užmušantis faktas, kad jau karas kiek vyksta, jau daugiau nei mėnesį. Daugiau nei mėnesį. Tik tai praėjusią savaitę apsižiūrėta, kad Interrao Lietuva turi veikiančias sutartį su krašto apsaugos ir kariuomenės pavaldžiomis įmonėmis ir klausykite, turėjo sutartį su antro operatyvinio tarnybų departamentu, tai yra karo žvalgyba. Šakiris. Taip, čia... iki praėjusios savaitės. Su Interrao Lietuva. Po to nacionalinio kibernetinio saugumo centras. Toliau, karo oro pajėgų erdvės stebėjimo ir kontrolės valdyba. Toliau, kariuomenės logistikos valdybos įgulų aptarnavimo tarnyba. Ir taip toliau, taip sakant. Neįtikėtina. Tai ir čia bandė komentuoti šitą, na, iš kovių verčiantį informaciją krašto apsaugos viceministras Semeška. Jis ten kažką tai vapėjo apie vėlgi vertybinę politiką. Bet aš taip galvoju, na, po tokios... Kaip jis čia galėjo į vertybės įjungti? Aš nežinau, ką jis ten galėtų paaiškinti, bet aš taip galvojau, ar užtektų drąsos mūsų šnekučiui Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto pirmininkui Laurynui Kasčiūnui pasikviesti Anušauską, krašto apsaugos ministrą, jo viceministrą Semešką Vilių ir paklausti, ar jūs su Sečinu bendraujat tiesiogiai ar per tarpininkus Garbalevičius, ką jūs galvojate apie iliustraciją ir taip toliau, nes tai yra, vis dėlto esam NATO valstybė ir tokie dalykai dedasi su, kur visi, net knygos jau išleistos yra apie tai, kad Rusijos energetika, visas sektorių yra perėmę spes tarnybų Karininkai, taip sakau, aukščiausio, nėra nei vieno ten, žodžiu, pašalinio civilioko, kaip sakant. Yra vien tik tai yra
žodžiu, FSB. FSB, taip sakant, buvusi KGB ir GRU. Dabar GRU, dabar sako, yra įgaunanti pagreitį. Nu, po to, kaip jie susimuoda su prognozėmis dėl Ukrainos, tai kažik ten dabar. Ten to pakeitė. Ir čia iš tikrųjų yra ukrainiečiai ir čia atlieka šventą darbą, kai jie ką tik sudarė virš 600 įtakingiausių slaptųjų Maskvos agentų sąrašą, tų agentų, kurie turi didžiausią įtaką Europoje, taip pat ir Lietuvoje. Tai va, tai čia galbūt ir ukrainiečiai ir čia padės mums apsivalyti nuo tos perestroikos palikimo ir tų sąšlau, šiukšlių visų ir nuo putinizmo. Galbūt. Galbūt. Todėl, kad pagal tai, kaip yra kontratakuojama, kaip yra dabar mėginama dehumanizuoti ir visaip kitaip. Dabar, tengi dabar... Taip pati primityviausia, bet vis tiek veikia tas primityvumas. Putiniška šita kagabistinė operacija, tai su ta mergužėlė iš televizijos, kuri išėjo su plakatu, čia visi puolė ją užjausti, garbinti, taip toliau, jinai, taip sakant, Italijoje jau verkia apie tai, kad kaip čia... Sankcijos labai skriaudžia paprastus žmonės, ir kad čia reikia Putinas yra dėl visko vienas kaltas. Taip sakant, yra. Tai viskas veikia, taip sakant, yra. Bet tai yra klasika. Visas tas tinklas, taip. Ir jie va šitas tinklas juos gali dabar gelbėti. Ir pagal tai, ką tu pasakėjai, na, įsiklausykit, ką Valdas pasakė. Jisai pasakė, kad mūsų žvalgyba karinė, mūsų svarbiausi gynybiniai resursai, ten aviacija ir visa kita, oro erdvės stebėjimas, visi jie turėjo, vadinasi, turėjo... Iki praėjusios savaitės turėjo sutartis veikiančias, su InterRAOS, tai yra rusiškos elektros energijos perpardavėjais. Kurios valdybos pirmininkas yra Igoris Sečinas. Nuo 14 metų sankcionuotas dėl Krymo okupacijos. Taip. Jie sudarė tą sutartį, žinodami, kad jisai yra sankcionuotas. Pernai pratęsė, žinodami, kad taip yra. Ir laikė iki tol, kol mes man atrodo, vieninteliai lojom apie InterRAOS ir aiškindami paprastą dalyką. Genezė, jeigu leisi, aš trumpai tiesiog žiūrovams priminsiu. Kas yra Garbaravičiai? Kas yra Garbaravičiai? Jie visur ištrynė tą vaizdą dabar. Jisai yra tik tai mano knygoj pasilikęs, nes mes tiesiog fiksavome, nusifilmavome, kaip Jonas Garbaravičius, o šito InterRAOS dabartinis akcininkas ir ten visos naudos turėtojas, tai yra jauniausias iš Garbaravičių, sėdi ir laukia rinkimų rezultatų prie krašto apsaugos ministerijos tam restorane, nufilmuota per tą sieną. Ir ten tokia nuostabi kompanija. Garbaravičius Jonas, Grybauskaitė Dalia už to paties, Grybauskaitės ta asmeninė draugė, kuri dabar yra Lietuvos banke sėdi. Kaziliūnienė. Rima Kaziliūnienė, buvusi mūsų kolegė žurnalistė. Taip, jinai ten užsimesgė jų ryšys, kai jinai apie Grybauskaitę ten rašė visokių šlovinančių straipsnius. Tai toliau, kas ten dar sėdėjo? Ten sėdėjo tas kitas dar vienas svarbus asmuo konservatorių partijai, tai yra iš Panevėžio tas buvęs, kurį nuteisė po to už teisę, tai yra už šitą pavardę, pamiršau. Nu, vienu žodžiu, dar vienas išdininkas konservatorių partijos. Ir Kubilius, kiek aš pamenu, irgi ten su Kubilienė, liktai prie to stalo. Bet dėl šito nesimenu, bet jie šiaip ar taip su Anuo yra draugai mirtinės su tuo. Ir vat jie laukia šitos pergalės Grybauskaitės rinkimuose. Kas yra Garbaravičiai? Garbaravičiai buvo visą laiką, čia yra Kauno tokia šeiminėlė, kurie ir priejo prie Sėčino ir prie visų kitų ir gavo dalį
dėl perpardavimo šitos elektros energijos. Vienas brolis buvo liberalų sąjūdžio narys ir Kauno miesto meras, o kitas? O kitas buvo, artimiausias žmogus prie Kubiliaus. Jisai buvo iždininkas partijos. Taip, oficialiu. Tai buvo konservatorių partijos kasa. Iki pat, kol apsišvietė, kol mes pradėjom visi rodyti, dar tada žiniasklaida kažkokia tai buvo, mes pradėjom rodyti ir klausyti, kaip gali žmogus, kuris perpardavinėja rusišką elektrą, būti iždininku. Ir kurią kontroliuoja kas? Sečinas, kurią kontroliuoja FSB. Tai vat visa visa seka ir tas ryšys toks stiprus, kad jisai išgyveno iki praėjusios savaitės. Taip. Ir sutartis su jais atnaujinamos ir krašto apsaugos tai praktiškai. O pernai ir vyriausybės kanceliarija. Taip. Ir ką tai reiškia? Kad iš principo mes dabar, oi, čia padidinom finansavimą, tai dabar jie nupirks kažką tai, kas mus apgins. Jie visus tos pinigus. Semešką nupirks. Semešką, kagibisto sunienas. Ir Anušauskas. Ir Anušauskas, kuris pirmas jo darbas buvo veikiančios KGB archyvas. Tai jie nupirks kažką, tai kas gins, čia yra retorinis klausimas, su labai dideliu netikėjimu. Todėl, kad ta visa ta šobla, kuri ten sėdi, visos tos strateginio komunikavimo, jiegi čia ta suma ištirkėlė, jiegi neužsijėmė, pavyzdžiui, visą tą rusų trolių įtakom ir taip toliau. Jie su vidinė konservatorių opozicija kariavo visą tą laiką. Supranti? Ir su nepriklausoma žiniasklaida. Taip. Ir jie šitie kovoja. Mes iš principo esam nuogi prieš dabar prieš tos rusus mes esam nuogi, taip, tokie pat nuogi kaip 40-ais metais, kada 40% biudžeto buvo gynybai taip. Ir viskas buvo atiduota be vieno šūvio to, iš to už tos pinigus nupirkto šautuvėlių, nei vieno. Tai buvo visiškas prasidavimas, dėl to aš ir sakau, kad žiniasklaida, va tai kas atsitikė su žiniasklaida, va čia yra katastrofa. Visiškai, nes mes neturim kritiškos žiniasklaidos, kuri paskelbtų faktus, kuri reikalautų atsakymų. Jie vienintelį, ką gali daryti, tai draskyti akis, kada tiems, kurie pretenduoja į konservatorių vietą. Ir čia yra šitokio... Pavyzdžiui, Matijošaičio. Jo, Matijošaitis. Gerai, kad pagavo tą sukčių. Labai gerai. Bet klausykit, o sėdėti Seime... Ir makliavot kartu su tokio pat sukčiaus, jisai supirkta partija, su ėmusia, jie sako, pats didžiausias kyšys istorijoje, o Alstomas, tai yra kyšys, kuris nebuvo ištirtas, nors sėdi žmonės. Net yra, taip sakant, ten sprendimai, didžiosios Britanijos, Anglijos teismo sprendimai yra, jau, taip sakant, su ne tai, kad... Ir ten konkretų žmonės ir jie atsisakė tirti. Jiegi atsisakė tirti, jie nutraukė, nepradėję. Tai jie, kai pasakojo dabar, kad jie čia sugavo, tai čia yra labai gerai. Bet jeigu jie įsusuktų į Šimašiaus aplinką, jie galėtų jau tuos rekordus didinti. O jeigu jie nueitų į, pavyzdžiui, energetikos ministeriją, jeigu ištirtų tos ryšius tarp energetikos ministerijos ir lobistų kompanijų, pavyzdžiui, Valiūno, Alex Valiūno, ir taip toliau, ten būtų gėdinga kiekvienam iš jų paimti tiek, kiek paėmė tas. Vien dėl independence, taip sakant, taip, niekas neištirta. Aš, ir žinai, kai jie giriasi, kad čia yra labai didelė kišiai, tai kai buvo griuvo BBL, tai pasakojo, ten buvo taksa už bylos išskaidimą 100 tūkstančių eurų. Bet tai buvo prieš kiek? Prieš 14 metų? Tai buvo kiti pinigai. Nu taip, ir kiti pinigai jau tada tokius kyšius ėmė. Tai kai jie pasakoja šitą hebrą estetešnikai, kad jie čia kažką tai daug surado, čia yra apsimetimas. Po Lietuvą, kiek užmokėta, kada STT atsakysi klausimą, kiek buvo užmokėta už narkotikų dekriminalizavimą ir narkotikų kontrabandos legalizavimą, už šitą stovimą. Jeigu jie pagaus nors vieną, va dabar veikianti. Nes jie paprastai gaudo tuos, kuriems, sakė, va šitą galima. Kaip tada Masiulis sakė, Masiulį dabar galima. Todėl, kad tuo metu reikėjo apginti
Vasiliausko bitą. Reikėjo triukšmelio. Baigiau. Šitą savo tiradą apie šitą visą korumpuotą gaują, kuri... Bet tai, jie, bet tai, suprantai, turėtų sėdėti LRT tyrimas, ane? Ir daryti apie šitą. Žiūrėkit, nu klausykit, nu kaip, kaip taip gali būti? O jie taip, sutartyti, ai, anuliuojam, viskas gerai, kaip ir šitas Loznica. Nu, jo, išmetė, nu dabar net plaunam, atplaunam, šaravojam, jisai sako, na, atsieitė ukrainiečiai. O jie kaip gerai sako, labai gerai nuplaunam. Nu. Va čia šita, va, ir, ir ta žiniasklaida, jinai, jinai yra mirusi, jinai yra lavonas. Jo. Tokia žiniasklaida. Jo, tai, žodžiu, aš taip, jeigu taip sudarytume šios valdančios daugumos dažnuminį žodyną, kurie, tai būtų trys žodžiai. Pirmas žodis, aišku, lyderystė, antras žodis tvarumas ir trečias žodis įtraukumas. Čia yra tokia naujakalbė. Taip, žodžiu, įtraukumas. Tai žodžiu, na, lyderystė, tai aišku, savaime, apie lyderystę labai daug kasdien kalbama, bet tačiau jis nieks nematęs Lietuvoje yra lyderystės. Na, tvarumas, tai aišku, finansinis tvarumas, finansavo šaltinio tvarumas, o įtraukumas, tai yra, manis, sinonimas yra dalyvavimo arba aktyvumo. Na, taip, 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 taip maždaug. Tai aš tuos žodžius prisiminiau keliaudamas per visą Lietuvą į patį pasaulio pakraštį, į tiškiausią Žemaitiją, į Skodą. Skodą į Aleksandriją. Tai jeigu prisiminėt, Aleksandrija kadaise liūdnai išgarsino girtas policininkas, užmušęs tris vaikučius. Taip. Va. Tai dabar... Ir išėjęs iš kalėjimo labai pankstintai, nes... Jo, taip, nu, nes negali sėdėti, reikia rinkti... Va, o... Mes būdas. Dabar praėjusią savaitę mane bičiuliai iškrapštė iš Vilniaus irgi ir skubėjome jau gelbėti Aleksandrijos vaikų ne nuo girto policininko, o nuo blaivios mūsų švietimo vairuotojos, švietimo mokslo ir sporto ministrės Jurgitos Šiugždinienės. Skubėjame. Va, ir aš to žodžius prisiminiau tvarumas, įtraukumas, būtent važiuodamas, nes man atrodo, kad politikai nuo to žodžius įsikandė, tačiau jie, pavyzdžiui, galėtų prisiminti savo veiklos ir savo darbų naujausių tvarumą. Tai vienas iš tokių naujausių darbų šios valdančios koalicijos buvo. Tai buvo labai išreklamuotas, priimtas politinių partijų nacionalinis susitarimas dėl švietimo. Ir kiek jisai tvėrė? Tai va, ir jį dar pasirašė kartu su, ne tik tai, ten su švietimo taryba, ne tik tai partijos, bet ir su savivaldybių asociacija. Nes ten buvo irgi taip, kad buvo pažadėta, kad bus savivaldybių įtraukumas. Taip, bet partijos pasirašė ir iš karto matyti tą pačią dieną užmiršo ir tvarumą, ir įtraukumą. Nes iš tikrųjų matytas susitarimas ir atrišo rankas Šiugždinienei ir ministerijai ir vyriausybėje, nes iš karto po to susitarimo buvo priimtas, taip sakant, irgi nieks net kaip įdėmėsio, taip patiliukais be Seimo, be nieko, mokyklų tinklo pertvarkymo taisyklės. Čia vyriausybės nutarimu. Vyriausybės. Ir tūkstantmečio mokyklų programa. Čia jau garsesnė jau buvo išreklamuota. Viskas. Ir na, ką tai reiškia? Pradžioje, aišku, tam susitarime, apie tai nebuvo, kurį pasirašė partijos, nebuvo nei žodžio apie tai. Jo buvo, kad apie mokyklų uždarymą, taip toliau, irgi nei žodžio, nes būtų nepasirašę, aišku. Tai vadinasi, tos nacionalinio susitarimo signatarus į savivaldybės apmulkino paprasčiausiai tos susitarimo, taip pat ir savivaldybės apmulkino, kadangi nieks nesitarė, nes nieks nesitarė ir su kaimo bendruomenėmis, su tėvais, su mokytais. Paėmė, taip sakant, iš viršaus ir nuleido. Ir ką jie iš viršaus nuleido. Tai pirmiausia, taip sakant, yra
vadinamas mokyklų tinklo pertvarkymas ir ta tūkstantmečio mokykla, kad šitoje programoje gali dalyvauti nemažiau, kurios turi mokyklos 200 mokinių. Savivaldybė gali dalyvauti nemažiau, jeigu pateikia bent 3 mokyklas, taip toliau. Na ir taip toliau, ten pavyzdžiui, taip labai gudriai visas padaryta, pavyzdžiui, jeigu mokykla turi mažiau nei 60 mokinių, tai jinai turi būti arba jungiama, arba tampa kitos mokyklos padaliniu. Jeigu klasėje yra ten iki, berods, iki 4 vaikų, tai ministerija nefinansuoja. Jeigu 5 ten 7, tai finansuoja tik tai pusė klasė, pusė finansavimo tos klasės, o pusė jau turi prisidurti savivaldybė. Tai kitaip tariant, Šimonytė sužaidė tokį labai gudrų žaidimą, žodžiu, bizūno finansinio. Prašau, nieks, mes neuždarinėjom mokyklų, bet tą juodą darbą uždarinėt mokyklas pavedė merams ir savivaldybėms numetė. Jums čia darykime. Ir, pavyzdžiui, ta, kur aš vadžiau tą Aleksandriją, tai iš tikrųjų yra nuostabi mokykla renovuota. Ką tik atšventosi 100 metų jubiliejų. Vaikų piešiniai gražus, tapybos darbai, idealus aikštynas sportos už lango, sutvarkyta aplinka. Ir jau nuo rugsėjo pirmos jinai bus uždaryta. Niekam to nereikia. Niekam nereikia. Bet ką, vaikų nebėra? Yra apie virš 60 vaikų, taip toliau, tačiau normatyvinės, viskas yra šiukdieninės, taip ta viskas sumašiusi, ginai pagal kiekybinį rodiklį. Tai yra vaikų skaičius, vienas dalykas, ir antra pinigai. Viskas, taip sakant, o nesvarbu, ten, žodžiu, savivaldybės, vietos sąlygos, jis skiriasi. Kino savivaldybė, regionai, nieks nesvarbu, taip sakant. Yra vienas taip kurpalius iš viršaus. Pagal visą kurpalių, visa Lietuva, taip sakant, ir taip palies apie 90 mokyklų bus uždaryta Lietuvoje. Rugsėjo 90 ir palies apie... Ot rugsėjo pirmąjį, 90 mokyklų uždaryta. Ir 4000 vaikučių palies Lietuvos. Taip palies šitas vien dabar. Ir, na, aš taip pasižiūrėjau statistiką, tai yra pribloškinti statistika, nes pasirodo, kad... Kiek tūkstančių vaikų? 4000 pasieks, bet, taip sakant, 4000 čia... 4000 vaikų nuo rugsėjo pirmą dieną keis mokyklą. Jie bus išblaškyti, ištraukti iš aplinkos, iš šeimos, ir ten tie autopavežėjimai visi, tai, na... 300 km, pavyzdžiui, reikės važiuoti. Tai suduot, kiek užims laiko laukiant, jie mokasi ugdymui, kiek užims laiko pirmyn atgal su važinėjimas. Niekam tai nesvarbu yra. Vat, ir ta statistika, pavyzdžiui, tai nuo 2016 iki 200 metų, kas 8 dienos buvo uždaroma Lietuvai po vieną mokyklą. Tai visi beveik kas savaitę vis po mokyklą šniaukšt. Ir jeigu taip palygisi statistiką, 2000 metai, 2020 metai, tai 2000 metais Lietuvoje dar mokėsi 600 tūkstančių vaikų, ir to skaičiu, 600 tūkstančių vaikų. Buvo, veikia Lietuvoje 2000 metais 2300 mokyklų. 2020 metais liko 977 mokyklos ir mokosi jau tose mokyklose 324 tūkstančiai. Per pusę. Per 20 metų mes netekom pusės vaikų. Neteko. Visiškai nesvarbu, Aleksandrija tikrai nuostabus miestelis. Tengi buvo kunigaičių sapiegų, priklausė kunigaičiams sapiegams ir vyskupas Aleksandras Sapiega ir pastatė bažnyčią ir jo vardu ir jo garbiai pavadinta šitas miestelis. Tai kas liks iš to miestelio, kai neliks mokyklos? Tai bus pakelės dar viena bevardė
gyvenvietė. Taip sakant, yra beveidė, pilka. Ir va to mes pradedam panašėti į lygį tokią pat beveidę. Dabar laiks nuo laiko parodo, kaip Rusija atrodo. Taip. Kad žmonės pasibaisėtų. Ne? Taip. Tai va lygiai taip pat apleisti Lietuvos kaimai, va tokie ištuštėję. Jie lygiai taip pat atrodo. Tai va, bet ir čia baisiausia man vis dėlto yra baisiausia, kad pasirašė partijos visi iškilmingai susitarimą. Tik tai pernai. Mm. Ten čia pirmas darbas, kurį aš užmiršau. Ir šitą visą tokią radikalią permainą, kuri mokyklų permainą, kuri na, pražutingai paveiks ir Lietuvos, ir visų regionų ateitį. Šitą viską Šimonytės vyriausybė ir ministerija viską daro be Seimo. Seimas yra nušaly. Vyriausybė nereikia nei Seimo pritarimo, nei prezidentūros pritarimo, juk ten irgi yra, ir taip sakant, specialistai, kurie rūpinasi mūsų švietimu. Nieko šito nereikia, viską daro, taip sakant. Bendru sutarimu vyriausybės. Tenka, yra prieš, nėra prieš tai, prieš tai va, ir tai šitas fatiškai savaldymo paskelbtas yra ultimatumas, kad jos turi iki balandžio pirmos dienos. Iki balandžio pirmos. Dabar. Kuri šiandien diena yra? 29. 29 kovo. Tai iki balandžio pirmos dienos jie turi apsispręsti dėl savo mokyklų, kiek jas uždaro ir kiek finansų. Nes kitaip jie negauna finansavimo. Jeigu ten netininka tų kiekybinių kriterijų numestų šių dinėnės, tai viskas, taip sakant, yra savaldybės pastatytos prieš faktą. Ir čia reikia tai aš dar manyčiau, kad dar būtų nevėlu šitą klausimą perkelti į Seimą ir, žodžiu, stabdyti ir ministerijos, ir vyriausybės savivalę šitą visą, nes tai yra tikrai mūsų ateitis. Tačiau kas tai padarys, nes yra Seimo švietimo ir mokslo komiteto pirmininkas yra tas Artūras Žukauskas, kuris buvęs Vilniaus universiteto rektorius ir padarė netiteisamą žalą mano alma mater. Ir dabar jisai žaloja Lietuvos mokyklas švietimą. Ir pasirodo, kad jisai yra Dalios Grybauskaitės klasės draugas. Klausiokas. Bet kas tai buvo per klasę, tai buvo tikra blogio perikla tada vadinasi kai tokius mokinius davė Lietuvai. Ir tada iš tikrųjų čia man situacija yra tragiška. Ir yra blogai tai, kad nėra, vat, pavyzdžiui, didelė jėga auganti taip Skvernelio partija. Taip. Jie apie šitos dalykus tyli. Jeigu, pavyzdžiui, apie tai kalba valstiečiai dabar, smarkiai kalba apie šitos dalykus ir mėgina išklausti tos pačios šiukšdinienės, tai Skvernelio partija apie šitos dalykus tyli. Gal jie sujudės biškelį, nes jiems reikia rinkimams dabar kažką tai pasakys. Svarbiausia, į regionus orientuoti. Ten jo, jie smarkiai orientuoti, bet iš jų šnekėjimo tokio neišgausi. Ir jie šituose dalykuose kažkaip tai labai, labai, labai tylus. Įdomu, kaip jie ketina taip pergalingai eiti į savivaldybių rinkimus. Leidė šitą dalyką. Nes yragi šitasgi pasakęs, tarp kitko, yra pasakęs Skvernelis, kad šitų reformų stabdyti nereikia. Nes šitą padaryti reikia. O tą struktūrinės reformas padaryti reikia. Ir gal jie mano, kad va šitas sudraskimas, išnaikinimas, jisai... Nes iš tikrųjų čia yra, tas pats yra ir sveikatos apsaugos tinklo, irgi, nes ir čia prisidengiant ir nepaprastai padėtim ir Ukrainos karu, viskas tas žiausėjame ten, visų žiūrim į Ukrainą ir nepaprastai padėtis, ir tada jie tvarkosi savo šitus reikalus. Ir jie, aš manau, kad čia yra grinai planavimas kitų metų biudžeto, nes nuo sveikatos apsaugos biudžeto bus galima didelės lėšas nuimti, bus galima nuo švietimo biudžeto nuimti, dėl to ir yra skubama.
Nes kitų metų biudžete reikia numatyti visokių dalykų, kurių reikės rinkimam. Tai vien tai šitas pertvarkos yra nerimtumą visą rodo. Visą, kad šitai, žodžiu, pažiūrėjau, tūkstantmečio mokyklų tinklui skirta 200 milijonų. Tai vis dėlto, o kadangi tai yra, įeina kartu, įeina ten ir geltonų autobusiukų pirkimas. Ir, tai viską ir kompensacijos mokytojų, kurios išmeta iš darbo į gatvę irgi kompensacijos toliau. Tai yra visiškai yra skatikai ir už jos, taip sakant, tai rodo, kad tai vis dėlto visiškai nepasiruošta šitam reikalui. Ir, tai, čia, ir ne biudžeto pinigai čia taip. Yra, šiaip tai Europos pinigai. Taip. Ir dar reikia būtinai pasakyti kitą dalyką. Nepatingėti pakartoti. Kad aš mačiau, kaip Valius Ąžuolas klausinėjo šitą ministrę. Ir jos klausė paprasto dalyko, kodėl šitie kriterijai, kiekybiniai kriterijai yra netaikomi privačioms mokykloms, kurios gauna analogišką finansavimą. Ir jos atsakymas buvo, nu taip, papipliaukite, tėvai primoka, kad būtų kitaip mokomi tie vaikai. Bet palauk, valstybei tai. O koks skirtumas? Tai čia patiksiu, aš mačiau tą vyriausybės pusvalandį, kurį ten spirgėjo kaip ant keptuvės, šiukšdinėjo Jurgito. Beje, Landsbergių kūmą. Taip, tai va, tai čia viskas. Gabrieliaus Landsbergio vaikų ten krikštamotė. Ten konkrečiai, kadangi šiukšdinėje jos ministerija nutarė yra, kad visos blogybės dėl prastų ugdymo rezultatų yra dėl jungtinių klasių, todėl jos įvedė va, šitą ir dar taisyklę, kad nuo rugsėjo pirmos, nuo penktų iki aštuntų klasių jungtinių negali būti jokių būdų, uždrausta yra savivaldybių mokyklose, o va, jungtinės klasės privačiose mokyklose. Va, taip, jos bus finansuojamos. Įleidžiama ir už tai yra be abejo, kad yra išuždinėje yra kuma Austėjos Landsbergienės, kuri daro verslą iš privačių mokyklų ir matyti tą kumystę iš konservatorių partijos persimėti į Lietuvos švietimą. Tai jau ne kitaip. Judam toliau mūsų šitągi... Ašarų pakalnė. Ašarų pakalnė. Gera žinia po šitų dalykų, nes, žinokit, vat, aš dabar galvoju į vieną dalyką. Vat jeigu mes turėtume vat, šeimų sąjūdis, tikrai turėtų dabar sukilti ir vat, prie šitą mokyklų darkimą, kartu su opoziciniam partijom, kartu su valstiečiais ir visais kitais, sukilti ir protestuoti. Mes jau netrukus įjungsime telefoną ir aš jūs skatinu paruošti ten su savo klausimus, nes mes visai ginčiojame su jumis. Būkite drąsos, iš tikrųjų paklauskite tuos klausimus čia, vat, ne tik tai čatuose ten barkitės su mūsų puikiaja moderatorė. Eureka Masytė, apsijėmė moderuoti mūsų čatus ir jinai taip jau... Taip. Mes dabar turim labai ačiū Eurikai, jinai yra puiki, jinai yra kantri, jinai yra aistringa ir jinai tam tą visą diskusiją palaiko, nes ten būna tokių tikrai sunkiai toleruojamų dalykų, bet jinai šaunuolė yra. Kas dar svarbu prieš įjungiant tą jau mūsų pokalbį, o jūs jau ruoškitės, jau tuoj bus tas telefonas, yra gera žinia. Vat ką reiškia, mes tam pasiginčiam, kad demokratija čia nieko gero, vat, yra ta tokia vat, įsikalta į galvą, atnešta tų pačių konservatorių botų, idėja žmonėms įkalta, kad demokratija neveikia. Kad žmonėms nereikia ten referendumo nereikia, apklausų nereikia. Ne, apklausų nereikia, neveikia. Man šiandien mano manikiūrininkė sako, nu pat palaukit, taigi tengi niekas, ką mes jūs tikite, kad mes ten išrenkam tą valdžią. Ir aš jai elementariai sudėliojau, taip, neteidami jūs išrinkote konservatorius po Vilnių. Patys ant galvos mūsų. Ir dar 2,8 metus jūs būsite atsakingi už tai, kas daroma su Lietuva. Tie, kurie netėjot. Tai va, aš apie veikiančią demokratiją. Atsimenat, kas vyko Kanadai? Apie užimtą sostinę, apie padbėgusį Triudo, apie uždarytas sąskaitas, tų protestavusių puikių žmonių, kurie atėjo ir apgynė ir išvijo šitą Triudo iš iki šiol neaišku, kur tai buvo. Neseniai įvyko šitasgi atstovų, ne bendruomenių rūmų
vieno iš parlamento bendruomenių rūmų posėdis, kuriame finansinių pervedimų ir analizės centro, tai yra jų finansinės žvalgybos vadovo pavaduotoja, ištyrusi kaltinimus vyriausybės, kad čia buvo pinigai, kuriais buvo teroristai, ten tas Triudo priešnekėjo tokių vėjų. Jisai sakė, kad dėl to, kad mūsų pozicija už Ukrainą, tai čia juos finansuoja, ten visi finansavo. Kabutėse, teroristai, rusai, kas tik taip, ant tų žmonių vertė, kai jie ten puolė. Ir buvo apkaltinti jie pinigų plovimu ir taip toliau. Buvo pasakyta, kad nieko panašaus nebuvo. Nepaisant, kad liberalų, ten jie aptvirkščiai vadina, jie kairuolius vadina liberalais tam. Tam pasaulio taip. Krašte, kad vyriausybė šitą konvojaus finansavimą uždarė kaip, kaip antiteroristinę priemonę, jokio pinigų plovimo ar teroristų finansavimo ten nebuvo. Tai buvo, pasakė šitą ponę, ne, ponas, Barry McKilponas, Kilopas. Jisai pasakė, kad tai buvo jų pačių pinigai tų žmonių. Ir kad visa tai buvo na, klaidingais, melagingais kaltinimais pagrįstas visas dalykas. Ir iš principo, nu viskas, visa tai turėjo būti atidaryta ir gražinta, bet suveikė ir greitai suveikė demokratija. Tai panašiai kaip ir pas mus, kad yra tas pats šeimų maršas ir kiti buvo kaltinami, kad vos tai ne Putino agentai. Visi, kurie sako skiepytis, kad yra, tai panašiai ir čia, kad čia yra tas teroristai. Tas viens prie vieno kalbėjo, tais pačiais tekstais, kad čia, jeigu nesiskiepė, tai taip, jeigu tas, tai taip, nu jisai labai gražiai, taip aiškiai sudėliojo visai kaip Gabrys su Šimonyte ir su Zembliu Balevičium. Ten atrodė, kad jie iš ryto, žinai, nusirašo ir po to paskelbė savo tose visose ištarmėse. Tai va, suveikė. Todėl, kad yra demokratija, todėl, kad piliečiai dalyvauja. Ir dabar aš jau jūs kviečiu dalyvauti, ir nebijoti tiesos. Nes, žinote, prarasti jau jums nebėra ko, nes niekas šitos valdžios dienotvarkiai nėra planuojama jūsų geroviai. Yra planuojama jūsų geroviai tik tai didesni mokesčiai ir jūsų ir šildymo nulinis pavėjimas vasarą. Taip. 866-716-20 telefonas jūsų. Dar aš norėčiau, čia žadėjau tą sutartį. Ne? Vėlgi, sutartis, o, jau turiu. Nutilti, nes jau mūsų žiūrovai skambina. Labas vakaras. Sveiki. Jūs jau mūsų eteryje. Labas vakaras. Labas vakaras. O, man čia biškelį pamaigė, tai aš pagarsinsiu. Taip. Įdomu būtų jūsų nuomonė dviem temam. Taip. Kaip galima paaiškinti, kad Lietuvoje yra nemažai žmonių, kurie ketina balsuoti už biudžetinės tas septynias partijas. Mhm. Ką jie galvoja ir ko tikisi. Taip. Jūsų nuomonė. Mhm. Ir ar visi šie reitingai, kuriuos valdas ten perskaitė, yra tos pačios vaugimo, plėšimo, kaip jie vadina, įsisavinimo politikos žaidimų dalis. Tai būtų čia viena dėl to, kiek ten žmonių, ten daugiau 50% tikima, kad už vienus kitus balsuos. Ir antra tokia temukė būtų, ar per likusius 2,5 metų šitie administratoriai panaikins lietuvių kalbą kaip valstybinę kalbą. Audrys Antanaitis kalbėjo ir ar įves dvigubą pilietybę ir ar sėkmingai sužalo švietimą ir sveikatos apsaugą. Tu praktiškai panaikins valstybę. O opozicijos, bent iš šitų septynių ar ten aštuonių regionų dar, nėra.
nes čia tik tai formaliai. Principė prie srautų ir jie pripūs tas pats bus. Nu, gal ne visai, ne taip drąsiai, bet turbūt panašiai būtų. Ačiū už klausimą. Tai kiek būtų jūsų, noriu jūsų nuomonę. Ačiū, ačiū, dėkuoju. Kaip tu manai? Pirmas klausimas dėl biudžetinių partijų. Kodėl tiek žmonių nusiteikia balsuoti už tas biudžetinės partijas? Tai paprasčiausiai, pirmiausiai, aišku, yra inercija, yra rėmėjai, tai partijos yra skirtingos. Pavyzdžiui, konservatoriai už tai išsiskiria to, kad jie turi stabiliausius savo šalininkus, kur jie... Jūs ten lyja, kapokios į keturis gablus, vis tiek jie tvirtin savo, taip toliau, socialdemokratai taip pat turi, čia yra inercijos, o šiaip daugiau yra todėl, kad žmonės neturi pasirinkimo ir viskas. Tai čia yra ir biudžetinės partijos, kadangi, na, jos viską turi, taip sakant, finansavimą, kanalai, televizija, visa kita, žodžiu, ir tos partijos, kurios, arba naujos jėgos, kurios bando prasiskirti, jos tiesiog yra ir lieka nežinomos. Aš tai vis dėlto manau šiek tiek kitaip. Ne tai, kad žmonės neturi pasirinkimo. Mes, jeigu lygint visuomenės, kurios yra greta, pavyzdžiui, Lenkus, greta, mes kaip dieną ir naktį skiriamės nuo Lenkų visuomenės, kuri yra gyva, šurmuliuojanti, kuri turi savo nuomonę, kur ten nėra bailių, kur nepaisant to, kad jinai nukraujavusi panašiai Lenkiją kaip ir Lietuva, aišku, ten rinka didesnė, ten galimybių kažkokiu tai daugiau yra, bet mes irgi maža atvira visuomenė. Bet mes turim labai, čia yra mano įsitikinimai yra fenomenas, mes labai panašaus požiūrio į valstybę žmonės, daug jų turim, pakankamai daug, kaip ir Rusija. Taip, bet tai negalima lyginti Lenkijos su Lietuva vien todėl, kad tai vis dėlto Lenkijoje... Nebuvo, pirmiausia, kolūkių, nebuvo sunaikintas kaimas, vienkėmi. Bet jau žavo kitą kartą. Nebuvo ir nebuvo vis dėlto tokios žiaurios, vis dėlto totalitarinės priespaudos kaip Lietuvoje. Pirmiausia, vien tik tai nepatyrė tokių demografinių nuostolių, nebuvo tiek išvežta ir sunaikinta geriausia elito. Genetiškai yra iškapota. Elito vienas dalykas ir iš tikrųjų jau ir tada buvo šiokia tokia, na, gal imitacija, bet buvo tam tikrai pasirinkti, ko Lietuvoje nebuvo. Ir Lietuvoje vis tiek yra ta perestroika ir sąjūdis, jisai, žodžiu, buvo kontroliuojamas, valdomas ir mes iš tikrųjų iki šiol esam neįsivadavę dar. Mūsų iš tikrųjų dar nėra, iš tikrųjų mes dar nesam įsivadavę. Iš to viso, ką mes kalbėjom ir va šiandien, ir tos dauguma tų partijų, kur yra, bet aš esu autoris šitos sąvokos biudžetinės. Čia, per 12 metų rinkimus, tai iš tikrųjų yra biudžetinės partijos. Ir tai yra irgi didžiulis vienas iš absurdų. Vienas, kur biudžetinė partija ne tik tai, kad jinai yra blogis, yra tai, kad pavyzdžiui, mes finansuojam tas partijas, kurį mes negalim pakęsti iš mūsų mokesčių mokėtų, mūsų neklausia. Ir antra, biudžetinės partijos yra tas pats kaip ir spauda, jos tampa priklausomos nuo valdžios. Kiekviena partija, nors jis atrodo, o, daug pinigų, bet jeigu, pavyzdžiui, na, iškelia, pavyzdžiui, bet kuriai partijai galima iškelti bylą ir praras biudžetinį finansavimą. Tai yra, tu priklausai ne nuo savo rinkėjų, ne nuo žmonių, priklausai nuo valdžios. Čia yra didžiulis blogis, kuris buvo irgi įvestas Grybauskaitės. Taip. Aš vis dėlto laikausiu savo nuomonės, kad tokia sistema, jinai negali funkcionuoti be, vienas dalykas, be korumpuoto elito ir be pritarimo užzombintų žmonių. Pasižiūrėkime, kas vyksta. Kaip žmonės reaguoja ir kaip jie lengvai manipuliuojami, pasiduoda. Va šita visa manipulacija, kurią valdžia, šita valdžia padarė su jais, sakydama, kad neikite į rinkimus, nuo jūsų nieko nepriklauso. Ėjo tas kaip per visus botus visas. Ir jie, žmonės priima šitą tai kaip tokį excuse. Nesutinku, taip sakant. Jeigu vien valdžia pasakytų, kad neikite į rinkimus, tai čia nieko nereikštų. Kas padaryta yra? Kokia yra nykuma
pavirsti rinkimai. Kokia viskas yra uždrausta. Negalima koncertų, negalima ten tai viskas padaryta taip, kad tu iš tikrųjų neįkininkai, nepastebėjai, tai yra pati, kur visam pasaulyje yra šventė, yra koncertai, yra, jeigu, pavyzdžiui, mane remiam, nu, aktoriai, muzikantai nori paremti, tai puiku yra, o čia bus kyšis, čia buvo iš karto bauda, iš karto visa kita, viskas padaryta yra užlankstyta, vat kas yra padaryta yra taip. Taip sakant, viskas padaryta taip, bet, kad... Bet prie visų šitų sistemų vis dėlto prasiverždavo. Jeigu yra tikras lyderis, jeigu yra politiniai lyderiai, jie pro šitą prasiveržia. Bet visiems yra patogu. Čia kaip niekas nekelia galvos. Lietuva iš tikrųjų yra naikinama šiuo metu. Taip, bet ir tai buvo pradėta, viskas uždėta, šitas visas, vadinkim, kalpokas gaubtas, buvo uždėtas Grybauskaitės. Pirmiausia, uždrausta, juk vis tiek yra, visuomet kiekvieno visuomenės valstybės yra, svarbiausia dalis yra verslas. Verslas, jisai gyvybė visa, yra privati iniciatyva, visa kita. Uždrausta bet kokie santykiai politikos su verslu, kad verslas negali remti, nes tai yra nusikaltimas yra, nes, pavyzdžiui, Amerikoje... Bet dabar jie daro finansavimą per užsienį. Jie dabar padarys per užsienį. Taip, padaryti yra vis tiek dar labiau korupcija. Ir tada tampa priklausomas ir verslas, kas jį pažiūrėjo įstatymus, korumpuotas. Nes, pavyzdžiui, Amerikoje, kuri tikrai tai vienas iš politiko populiarumo ir jo efektyvumo, tai yra tai, kiek tave legaliai remia verslas. Taip. Jeigu tave remia garbingas verslas, legaliai viskas deklaruota, taip toliau, prašau, vadinasi, tu esi įtakingas žmogus. Taip. O Lietuvai padaryti viskas atvirkščiai. Mes turime tą simbiozę, va tos visuomenį, mes turim tą simbiozę. Tai putinizmas, tai yra putinizmas. Tai neveltui Grybauskaitė, vadino Putinu, taip sakant. Taip. O kitas dalykas yra, kitas atsakymas yra, aišku, taip, jeigu visuomenė neprotestuos, vienintelis dalykas, į ką reaguoja šita valdžia, yra protestas. Na taip, bet pažiūrėkime, vėlgi netrūkim. Tai koks ten buvo jau protestas, pažiūrėjus, šeimų maršas, tai yra buvo, tikrai buvo toks... Taikus, va, žiūrėkite, o kaip buvo daužomas ir kaip buvo su jie elgiamas? Nesvarbu. Daužimas yra nesvarbu. Svarbu protestuoti ir visos tos demokratijos. Taip, šiuolaikinės atsirado per protestą. Visus važinė... Šaudė, važinė, viskas yra iškovota, iš tikrųjų krauju iškovota. Be abejo kovoti reikia ir aš tą sakau, tik aš bandau paaiškinti priežastis, kodėl taip yra. Taip, be abejo, mes esam posovietinė, labiausiai į Rusiją panaši visuomenė. Taip, nuo viršaus iki apačios. Labas vakaras. Labas vakaras. Sveiki. Prašom. Dabar jūs man sakykit, visą laiką minit, čia jūs paprasti žurnalistai, paprasčiausi žurnalistai, jūs atkasat tokias problemas, šie kriminalinės, šie aš nežinau, čia pasaulis jūs sudrebinat, o čia Lietuvos milijonas gyventojų, aš nesuprantu, kas ten toj teisėsaugoj dirba, jie taip visiems čia aiškina ypatingai, O žiūrėlą, ką pateina, kad ten būkit samoningi, būkit tokie, kad neįkit, nekipišuokit. O faktas čia tas, kad va jūs vardėjat tokius nusikaltelius, nusikaltimus Landsbergių, nusikaltimus Šimonytės, nusikaltimus akivaizdžius, nusikaltimus visos Seimo viskas. Ir nėra čia kam sutvarkyti šitų kelių šimtų tenais, ar kiek jų tenais sėdė tuose savo sostuose. Man niekaip šis dalykas nedaina. Čia ne tik man, čia visiems nedaina toksai dalykas. Čia mes kalbam ir laukiam. Žinom, kad o jie daro nusikaltimo, žinom, kad jie ardo šituos, žinom, kad rusai suveržė tuos ukrainiečius, šiai specialiai, kad viską į rusų kalbą pavers, kad lietuvius išbūt ir niekas jokių negali. Žmonės tik išeina į gatves, tuo čia pažėlo su savo tais nindėm tiksai, ir jis pradeda spausti ant ciklos, kad būkit samoningi, nedarykit nesąmonių. Nu, supratot, niekam man šitas nedaina. Ar čia jau tuo prokuratūrą ten visi korumpuoti, sėdi lagys ir ten tuose teismuose, ir STT, ir NTT, ir VSD, ir pasirodo, kad čia jau šiandien ištraukas, kad jau visi dirba ant Rusijos. O čia tik tai sėmumočius, badrasko. Tiek norėjau. Ačiū. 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 Ką tu gali pridurti? Ne, tai viskas yra valdoma, taip sakant, nėra nepriklausomas žiniasklaidos.
nėra nepriklausomos prokuratūros, nėra nepriklausomos SST, taip todėl čia viskas yra sueina į vieną, taip sakant, putinizmas. Ja, ir mes jį išugdysime ir iš tikrųjų mano įsitikinimas yra toksai, kad na, bijoti yra, Šliogeris pasakė, kad na, pagrindinė žmogaus dorybė moralinė yra drąsa. Taip. Ir ką jie gali tie ninzės padaryti? Nu, ką jie gali daugiau padaryti, negu padarė? Jiegi žiūrėkit, jie yra mūsų valdžia yra vienas dalykas – silpna, baili, pažeidžiama ir tikrai nėra, jinai yra lengvai, jinai bijo žmonių. Dėl ko ta nepaprastoji padėtis? Dėl to, kad jinai bijo jūsų. Tai reikia to naudotis, tik tai tiek, kad dabar va, ta politinė lyderystė, mes, va, pavyzdžiui, turim tokį... Labas vakaras. Aš ne... Prašom pritildyti eterį. Ir kalbėti, pritildyti eterį ir kalbėti telefonu su mumis. Jūs dabar duodat man klausytis savęs. Būkit geras, pritildykit savo televizorių ar kažką tai, kuo jūs žiūrite šitą... Ir... Perskambinsit. Gerai. Aš dar norėjau labai savo nuoskaudą pasidalinti dėl Igno Vėgėlės. Aišku, jį dabar susirasiu labai daug priešų, bet paprastas dalykas, ne? Žmogus išlindo, pasakė teisingus žodžius, suteikė daug žmonių vilties, nes lyderystės trūksta. Nu, rimto lyderio ir tokio ugningo, energingo lyderio. Žmonės pamatė Vėgėlėje lyderį. Kur, po kokiu akmeniu dabar Vėgėlė slapstosi. Jisai, jo nėra, jisai tokias, vat, teliuškavimą tokį, jo nebėra, jisai pasitraukė. Nesutinku. Jisai pasitraukė. Nesutinku, jis nepasitraukė, tiesiog yra, buvo toks, yra vis tiek yra... Puolimas, jisai sako, mane taip puolė, taip puolė. Ne, jisai pirmiausia atstovauja vis tiek yra advokatų advokatūrai, yra atsakingas už savo advokatus. Antra, na, nereikia reikalauti, kad žmogus pultų ant ambrazūros, nes iš tikrųjų puolimas buvo žvėriškas. O kokią viesą tada išėjti ir sakyti tas kalbeles? Kam jaudinti žmonės? Jisai išėjo iš teisinio lauko. Jisai išėjo. Tai ne, kodėl? Ir mes kalbame, taip sakant, yra, kalbam tą, ką galvojam. Tai jis būtent pasakė tą, ką galvoja. Ir už tai buvo užpultas, tačiau jisai kol kas bet dar... Bet jisai pasirodė, kaip bailis. Atsitraukė. Ne. Jisai kol kas nieko nedavė nei nuo pažado, kad jisai eina į politiką, pavyzdžiui. Kur jisai tą pasakė? Jisai pasakė politinę kalbą. Tai kas? Tuo momentu jisai tapo politiku. Ne. Visiškai čia, taip sakant, yra... Nereikia reikalauti iš kitų žmonių, kad jie taptų ten, žodžiu, herojais arba liptų ant laužo. To nereikia. Labas vakaras. Sveiki. Prašom sakyti savo nuomonę arba klausti, kas jums rūpia. Pastebėjimas yra keistas dalykas, kai, sakykim, su valdžia dirba Putino režimu, sakykim, kursą, o finansuojamus vakarai. Kaip tai suprasti? O, čia geras klausimas, tarp kitko. Ne, nu, finansuoja iš dalies. Bet dar vis finansuoja, nu, taip. Nu, ačiū. Amerikiečiai koja kelia, Europa, viskas gražu, gerai atrodytų, bet putinizmo, nu, režimo tvaikas jaučiasi visur. Taip, režimo tvaikas jaučiasi ir jisai, jie net kalbas panašias sako ir priemonės naudoja. Na, kaip tu atsakysi į tą klausimą? Ačiū už labai gerą klausimą. Ne, tai čia viskas yra ta schema labai paprasta, mes apie tai ir kalbėjom visą laidą, kad yra perestroika ta buvo, tai bet tam ir sumunyta buvo, kad... Ne, čia kalba dabar apie dabar. Negi vakarai nemato, kurie finansuoja, Lietuvoje pilna tokių yra, kurios neva vakarietiškos, kurie finansuoja vakarai, o iš tikrųjų tai yra rusiškas kapitalas, kuris yra arba agentai ten sėdė, arba tai yra netgi rusiško kapitalo, kuris konvertuotas į vakarus, tapė ir finansuoja neva vakarai. Finansuoja, kaip tai yra. Nu, pavyzdžiui... Ne, bet kalba yra apie tai, kad mes gaunam, iš Amerikos mes aišku negaunam jokio finansavimo, čia taip nėra, bet mes iš Europos Sąjungos ir Europos Sąjunga jinai nesikiša. Jinai tikisi, jinai ten į daugelis dalykus jie nesikiša. Jeigu Europos Sąjungos komisarė buvo
atsakinga už biudžetą ir finansinį programavimą Grybauskaitė. Grybauskaitė. Tai, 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 tai kaip gali neparemti, tarkime. Ir putinizmas iki šiol buvo, buvo mainstreamas nu, tai, Europos tai, Sąjungoje. Tai, tai ar, argi, taip sakant, išeina ir nepalieka įpėdinių, arba taip, taip toliau yra. Ne, tai, tai, labas vakaras, labas vakaras. Prašom. Noriu palinkėti jums stiprybės ir pasisekimo ir labai prašyčiau kuo daugiau tos stiprybės įsiteikti Nidai. Jinai yra šviesuliukas ir noriu palinkėti jums dar kartą sveikatos ir stiprybės. Ačiū. Dėkui labai. Ir ta, ta, labai, labai ačiū už gerus palinkėjimus. Tikrai mes, mes, mes dirbam stipriai. Tai ir, ir aš paprašysiu tuo pačiu pakelti tos nykščius į viršų, kad, kad, kad mūsų žiūrėtų kuo daugiau žmonių ir kad mes galėtumėm kuo daugiau jūsų pasiekti su, su ta informacija, kurią tai, dalinamės. Tai, tai čia dar, dėl ko mes truputį, taip sakant, ir klausimą ne visai sakėm. Taip. Tai, tai čia yra Putino stiprybė. Kasgi padarė tokių stiprių. Padarė būtent šitą schemą ir vakarai finansavimas. Čia išaugino, čia jie apginklavo. Ir iki šiol mes tą darom. Ir tai mes tą darom, apie ką kalbėjome ir Lietuva. Kuo arčiau ta visas aptamta tai jeigu mūsų karo žvalgyba, taip sakant, finansu, apmoka, taip sakant, elektros sąskaitas ir visą kitą, tai, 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 tai čia ir... ir kokį daugiau tada norėti, taip sakant. Tai vienas jau mes turime saugoti žurnalistai Lietuvos karo žvalgybą. Labas vakaras. Labas vakaras. Sveiki. O, sveiki. O jūsų patronas linkia jums dirbti ir dar kartą dirbti. O, Jėzus Marija. Ir dar iškinti, taip, taip. Klausykite, aš norėjau pasakyti, čia vat, buvo susisiekę, bet aš konkrečiau, jeigu aš dirbčiau... Amerikos ambasadoje mokėčiau lietuvių kalbą, tai man agentūrinis pranešimų žodį nereiktų jokio žvalgybinės veiklos. Visos interavo, visokiausius juodus darbus rašyčiau, tai būtų puikiausia medžiaga. Tai aš noriu pasakyti, negi amerikonai nežino, kas čia daro. Žino. Žino. Žino, dėl to nelabai pasitikė. Dar vienas dalykas yra, dar vienas dalykas yra. Niekas neatkreipė dėmesio, išskyrus vieną žmogų, kodėl Nausėda nepasirinko savo nepasirinko saugumo pirmininko. Žodžiu, pratėsi, saugumo pirmininkas pasirinktas yra Grybauskaitis. Jis galėjo kitą pasirinkti. Nu, gerą apsauginį iš savo banko. Ir jis, man atrodo, jeigu užsiimtų, tai čia būtų... Ir dar vienas dalykas yra, jeigu normaliai visuomenė, dabar žiūrėkite, interavo, šitie ukrainiečiai pranešė tame dėl agento, tai turi būti spaudos konferencija, išeina saugumo pirmininkas, atsako į klausimus, kas padaryta, ar patikrino tenai Klaipėdai moteriškė, ar tikrai agentas. Nu, nusiveškite ant avelius, viską pasisakys. Jo, paskui ten sumokėti 100 000 matigalus, jo, jeigu pas... Jo, nu, suprantate, toks dalykas yra. Ir dar paskutinį dalyką noriu pasakyti. Aš pažiūrėsiu, nes Rusija prispausta sankcijom, ar savo žmonių atžvilgiu Putinas pralenks žvėriškumų Kubilių, Šimonytę ir Grybauskaitę. Ar išdrys mažinti pensijas ir išmokas. O čia įdomus dalykas, pažiūrėsiu. Jau žinokit, mažina, nes, nes infliacija yra tokia, kad jinai neišvengiamai, ten yra kainų kilimas. Yra toks... Pažiūrėsime, dar jie kalba tik apie tai, kad... Ne, ja, karpyt, ne, jisai šitų dalykų nedaro, jisai dabar kaip tik renka balsus per šitą visą laiką. Nu, tai pažiūrėsime, žvėriškumų, pralenkta, nepralenkta. O čia įdoma, jeigu jis yra Hitleris ir žvėris. Taip. Ačiū Jums už Jūsų nuomonę. Kalbant apie dar tą putininį režimą, taip, tu visiškai teisus. Iš principo, Europa kaip? Europa pati buvo įklimpusi šitos, į tą putinizmą. Ir jei va, ten kažkokia tai mažesnė demokratija kažkur, jau yra, nu kaip, jie iš tikrųjų nesikiša į tos dalykus, o, o va ta korupcija visa. Taigi, na, dabar lenda galai, va šitas visas tas finansų ministras nuostabusis ir taip toliau. Tai, tai čia nieko naujo, čia, kuris pasakė. Pakartos klausimą visą neatsakėm.
Labas vakaras. Neatsakėme į klausimą. Neatsakėme į klausimą jūsų. Antras. Tai aš ir sakiau, žinokit, aš jums sakiau, kad jie... Šitie administratoriai nepanaikins lietuvių kalbą, kaip valstybinę kalbą. Taip, taip, aš prisiminiau, aš užsikus. Ar galutinai sužalos švietimą ir sveikatos apsaugą. Nepataisomai. Per šitos 2,5 metų. Ačiū, ačiū už klausimą, už priminimą. Čia klausimas iš tikrųjų labai aktualus, nes neveltui mūsų minėtas Seimo švietimo ir mokslo komiteto pirmininkas yra Artūras Žukauskas, kuris yra iš Laisvės partijos, yra pats vienintelis vyriausias, vyriausias amžiuje. Ir na, aš visi požymiai, kad Laisvės partija tikrai yra tokia ta partija, kuris skirta yra toksiška destrukcijai ir jinai daro viską, kad Lietuvos neliktų. Nes ten yra, jų vienas, Audrys Antanaitis apie tai ir parašė ir trimitavo, kad jis turi ten tą susirašinėjimą, kad jie iš principo nori pasakyti, kad lietuvių kalbos kaip valstybinė statusą naikinti. Jeigu paprašai, tai su tavim valstybinė įstaigų kalba lietuviškai. Jeigu nepaprašai, kaip nori, taip šneka. Ne, taigi, šito Žukausko, kai jis buvo rektorium Grybauskaitės prastumtas, tai vienas iš buvo tai, kad jis panaikino legendę lituanistikos katedrą ir jo buvo vienas iš tokių žodžių, moto, kad universiteto tarptautiniškumas jam tai svarbiausia. Tarptautiniškumas. Ištirpimas. Čia kažkai oželytės Lietuvos nebus. Tai va, tai dabar... Tai nebus greičiau. Tai dabar šitas žmogienas atėjęs į Seimą, vadovavė švietimui ir jisai, taip sakant, toliaus šitą programą tarptautiniškumo ir vykdo. Jeigu Lietuva neprotestuos, nu, čia atsakymas yra, aš maniau, kad atsakiau, mano atsakymas yra toks, jeigu Lietuva neprotestuos, dėl to aš tokia pikta dėl Vėgėlės lyderystės. Ne, tai kartu... Tai tikrai pavyks greičiau, negu Žilytė sakė po 100 metų. Jinai bus tokia pseudo. Toksai tik tai pavadinimas liks, gal kokią nors vėliavą pakeisim, kokią nors kitokią spalvą pakeisim, dar kažką tai. Ir tas visas įvyks. Jo labiau reikės gelbėti vaikus iš čia išvežinėti, nes narkotikų legalizavimas čia juos pavers ligoniais. Vat šitas labiausiai. Taip, čia reikės bėgti ir išvežinėti vaikus iš čia, skubiai, jeigu jie narkotikus legalizuos. Labas vakaras. Labas vakaras. Labai malonu. Ačiū, noriu padėkoti jums, kad jūs esate, bet aš norėčiau rūtelį jums paprieštarauti. Dabar prieš tokią panašiai savaitę, prieš dvi, aš žiūrėjau laidą, nu, juokas pro ašaras. Tai ten Vėgėlė šnekėjo apie tas reiškia, pas mūsų tas, nu, tas pas, kaip čia pasakyti, nu, tas karantinus ir panašiai, tai jisai sakė, jeigu nepavyks jam, reiškia, teisiniu būdu per popierius visą tai, nu, kaip pasakyti, nu, pakeist. Sutvarkyti, jo, pakeisti, tai jisai sakė, kad jisai tarsis su šeima, ir davė suprasti, kad jis turbūt ryšis priimti sprendimą dėl kandidatavimo į prezidentus. Tai aš tą laidą pati mačiau. Tai jau tada nuostabu, jo, labai ačiū už gerą žinę, nes aš kadangi aš šitos laidos nemačiau, aš tiesiog na, labai esu nustebusi jo tokiu nuščiuvimu. Tikrai, labai gerai, tai ačiū labai, aš tada atsiimu visus priekaištus, jeigu jisai vis dėl to... Ne, yra ne priekaištė, suprantu, per jūsų tuos visus darbus, bet aš tikrai mačiau jo interviu. Tai gal jūs pati pasižiūrėsite. Būtinai pasižiūrėsiu. Čia gera žinia. Nes lyderystės ten stinga ir jeigu jinai neatsiras, tai dar nežinia, kaip čia viskas baigsis. Nes tada tas žurnalistas jau ir paklausė, o kaip sako, jūs suteikėt vilties ir, žodžiu, dėl kandidatavimo ten į prezidentus, tai jisai va taip ir pasakė to žodžius. Jeigu reiškia, nu, kad mūsų valstybė prezidento neturi, kad tas mūsų vizitos yra
nepaprastosios padėtys dėl karantino ir dabar dėl to, tai jisai sakė, kad reiškia, jeigu tai nepavyks tvarkyti teisinių būdų, taip. Tai jis tada tarsi su supratom, šeima. Labai taip, jums ačiū už gerą žinę, iš tikrųjų labai nuo tų žmonių. Labai daug žiūriu nuo vienos prie kitos. Ačiū jums. Ačiū jums labai. Ačiū, dėkuoju labai. Ačiū. Ačiū jums. Ačiū. Dar šiek tiek, dar vienas kitas šitas skambutis jūsų ir aš nepabaigiau pasakoti apie visus šituos dalykus. Apie sutartis. Apie sutartis. Ta viena sutartėlė, naujausia. Evelina Geležiūnienė, ačiū, jeigu žiūri, tai jinai mus vis padeda su tą informaciją. Paprasčiausiai, pasirašo sutartį, eina pinigai, ne? Žiūrėkit. Išleidžiama, atrodo, pinigų nėra, mokyklos uždarinėjamos, autobusiukų geltonųjų nėra, negalima nėra iš ko nupirkti, bet valstybinės sienos apsaugos tarnyba čia įdėjo viešai į šitą tinklą. Bilotaitės. Mokykloms savivaldybėms sustabdytas autobusiukų pirkimas. 638,101 euras 97 centai yra sumokama už 16 keleivinių mikroautobusų migrantams ir 3 krovininius mikroautobusus migrantams. 600 tūkstančių yra, o mokykloms nėra. O dar pridėkime kūrą ir visą kitą aptarnavimą. Taip, ir aptarnavimas, ir va šitai programai yra. Tai vat greta viso šito, dėl ko jie laikosi toj valdžioje. Jeigu ten nebūtų pinigų, ne, jie ten nesilaikytų, bet jie įsikabinę, kai erkės į tos piniginius srautus, nieka daugiau. Ir už tai, taip sakant, tie nelegalai atbėgėliai arba bastūnai, jie visi yra irgi yra tiesiog aprūpinti. Yra dievo dovana jiems. Jiems fondai eina ir viskas vyksta. Gerbimieji, aš dabar pakviesiu jūsų pakelti nykščius į viršų, reaguoti ir komentuoti. Mes pažadame irgi, bet mes iš tikrųjų, aš Eurika, labai labai ačiū už tai, ką darot. Mes turime ir planų, mes kadangi daug turime galimybę, bet dabar iš tikrųjų atsivėrė ne tik tai per Audrių Butkevičių, bet ir kitos galimybės susisiekti su pirminiais šaltiniais, su tikraisiais ekspertais visais ir karo klausimais. Aš tikrai jums labai, labai labai rekomenduoju, aš ten pamėginau, gana tiksliai išverčiau eksperto iš Azerbaidžiano, karo eksperto, kuris irgi yra tikrai vipinis žmogus. Jo ieško visi, kurie nori suprasti, kaip kariauja Ukraina, kaip kariauja Rusija. Jisai ten pasakė labai įdomių išvalgų, įskaitant ir dėl brandulinio ginklo panaudojimo Ukrainoje. Ir jisai labai, tas yra svarbu, kad jisai labai nešališkai vertina abi puses. Ir labai paaiškėja daug dalykų, ko, pavyzdžiui, Lietuvai reikėtų pirkti. Kad Anušauskas, kuris sėdi dabar ant milijardų, taip, juos ketina ištaškyti ten kažkokiams tai kareivinėm. Išnumuoti. Semešką čia yra jo buhalteris. Taip. Semešką. Semešką, va šitą, jie sėdi. Bet ten jisai labai aiškiai pasako, kokių sistemų reikia, kokių realiai. Ne, jisai labai sukritikavo ukrainiečius dėl to reikimo, kad jiems reikia šitųgi tų naikintuvų ir uždarytos oro erdvės. Jisai tą sukritikavo, sako, čia yra praeitis, čia yra praeities, kad čia tai kariauti kaip Rusija kariauja. Tai aš labai rekomenduoju pažiūrėti, nes dėl ko aš pradėjau sakyti. Todėl, kad yra planas palengvinti tiems žiūrėjimą tų kitom kalbom įrašų, palengvinti sinchroniniais virtimais. Mes apie tai dabar galvojam, kaip tai organizuoti. Na, ir čia aš turiu kreiptis į jūs, nepamirškite paremti. Nors kokią nors sumą paremti OPTV. Yra visos galimybės yra parašytos po kiekvieno video, būkite su mumis, laikykim tą viešą erdvę, kol kada nors atsigaus, aš tikiuosi, aš optimistė, atsigaus tą žiniasklaidą, atsitokės ir mes galėsim, iš tikrųjų, aš galėsiu daugiau laiko skirti knygos rašymui naujos. Tai vat šitas visas, ir kelkite tos nykščius į viršų, kad kuo daugiau žmonių pamatytų, tai ką Valdas pasakė šiandien. Ir įsijunkite rytoj taip pat OPTV 19 valandą teisingumo registro, kur tema bus lietuviška šeima
ir jos priešai. O jeigu lietuviško šeimos priešai, tai ir Lietuvos priešai. Iki pasimatymo, kelkite nykščius į viršų, žiūrėkite OPTV, nes čia yra daug, iš tikrųjų, daug ekspertų, daug žmonių. Mes esam retas kanalas, kuriame šneka ne tik tai viena galva, ne vieno žmogaus nuomonės. Ir ne dvi, ir ne trys. Mes labai stengiamės atvesti į kanalą maksimalų kiekį žmonių, kurie galėtų, kurie būtų tiesioginiai liudininkai ir kurie būtų tikri ekspertai. Iki, būkite su mumis. Thank you.